Thank you.
rudens stotelė. Kita stotelė Belmontas. Filaretų stotelė. Filaretų stotelė. Kita Krivių stotelė. Kita Krivių stotelė. Gerbimieji keleiviai, žiūrėkite viešai į transportą, pasirūpinkite savo saugumu. Laikykitės už turėklų. Jei yra laisvų vietų atsisėsti, galėkite atsisėsti neįgaliems ir vyresnio amžiaus keleiviams, bei kitiems sunkiais vaikais. Geros jums kelionės mūsų transportu.
escolher um limpias fargas. Que tal mentias totalmente?